kai vieni tėvai, pavyzdžiui, atsikėlė vien dėl mūsų darželio ir važinėjo į kitus miestus dirbti, kiti tėvai neemigravo dėl mūsų darželio. Sako, nes mes tokio darželio nerasim kitur. Tai kai iš jūsų laidos Tapk verslo lyderiu man paskambino ir pakvietė, tai labai mane suėmė juokas, nes aš tai net perklausiau, apie kokį verslą jūs turite omeny. Pradėjom tai nuo nulio, mes neturėjom jokių investicijų. Pradžioj sutempėm ten viską iš namų, baldus ir taip toliau. Labas, aš esu Gabrielė, esu Čiūs Klaipėdos ambasadorė. Šiandien turiu galimybę pakalbėti apie švietimo ir edukacijos temą Klaipėdoje. Esame Švento Pranciškaus paukšteliai darželyje, tačiau jie nenori savęs vadinti darželiu, o kaip jie vadinasi, kviečiu susipažinti mūsų pokalbyje. Tai laba diena, šiandien norėčiau sužinoti, kuom jūs gyvenat. Kas jūs esate, nes kiek teko susipažinti, tai pakankamai mažai informacijos, visgi esate darželis Pranciškaus paukšteliai, ar ne? Taip. Tai pradžioje labai norėčiau sužinoti, kas jūs esat, kaip jūs veikiat, ką jūs darot ir apie ką jūsų pasaulis dabar šiai dienai sukasi. Na, atsakymas turėtų tęstis kelias dienas, jeigu norėtumėt viską išgirsti. Šiaip dabar mes esame Klaipėdos Vilties mieste. Esame Švento Pranciškaus Asyžiečio vienuolyno svetainėje. Ir esame kartu, esame drauge, šalia mane sėdi mūsų Švento Pranciškaus paukštelių. Norėčiau pasakyti ne vaikų darželį, bet kažkaip dabar norisi tau pasakyti, reiškia vaikų sodo direktorė Janina. Aš esu brolis Benediktas, šito vienuolyno vyresnysis. Galbūt tada norėtųsi išgirsti, kaip jūs veikiate, kokia yra jūsų veikla ir kom tai yra autentiška ir kom tai yra kitaip. Ir su Janina esu pažįstamas tikrai jau daug metų. Ir visada ta kirbėjo mintis, kad prie vienuolyno galėtų atsirasti pranciškoniškas vaikų sodas. Ne tiek krikščioniškas, bet tiek pranciškoniškas. Ir bandėme sukurti konceptą. Tai toks populiarus žodis, ne koncepcija, bet patį konceptą. Tai šitas konceptas susideda iš kelių dalių. Pirmas, kad vaikai turi gyventi taikoje su Dievo kūrinyje, kad jie išgyventų ne savo pranašumą prieš gamtą, kad aš žmogus, ne aš čia, bet savo panašumą ir vienybę. Jis turi labai aiškiai suprasti vaikas, kad gamta arba Dievo kūrinė juo labai rūpinasi, kad kiekvienas augalėlis yra vaistažolė, tai reikia mokėti žinoti, kada kaip naudoti. Ir gamta rūpinasi. Na ir trečias dalykas, kuris yra be galo svarbus, tai vaiko žodynas. Vaikai, mūsų sodo vaikai, mūsų Šventojo Pranciškaus vaikai, turi turėti labai didelį žodyną. Vaikai turi pažinti vardais ir kreiptis į aplinką vardais. Net šiaip paskaitau žolė, ar ne, o medis. Bet tarp tų medžių yra ir ąžuolas, ir alksnis, ir beržas. Jis turi lygiai taip pat žinoti visus vardus viso to žaliojo kilimo. Ir kuo daugiau vaikas sužino žodžio, tuo jis sugebės save lengviau išreikšti, papasakoti kitam apie save. Tai pagalvojus, tokia teisinga šiluma atrodo, net mane pačią apėmė, kai visą šitą informaciją priimant ir klausant. Tai galbūt papasakojate, kaip sekėsi įkurti, kaip visas tas procesas vyko, kokie sunkumai teko susidurti, kaip būtent mūsų bendruomenė Klaipėdoje priėmė, jūs kaip patys tėvai priėmė, kaip ateina pas jūs, ko ieško konkrečiai. Tai labai paprastai, kaip ir sakėt, brolio Benedikto
kažkokia šiluma ir ne iš tų žodžių. Tai iš karto prisiminiau tėvų žodžius, kurie ateina ir sako, ir aš noriu čia būti šitam darželį, gal galit mane priimti. Tai čia yra didžiausia dovana, nes jeigu tėvas pats nori būti tokiam darželį, tai jisai to linkia aišku ir savo vaikui. Ir mūsų stiprybė yra, kad tėvai su vaikais nori būti bendruomeniai. Mes norim visi būti kartu, nes tik kartu mes galim sukurti saugią ir gerą ir tinkamą aplinką vaikui. Kartu su žmonėmis, su gamta, kuri mūsų supa, ir plėstis toliau, kad jie išmoktų gyventi darnoje. Tai nėra taip paprasta, nes visur visada yra kliučių ir sudėtingumų, bet mokytis ir nebijoti klysti ir išmokti atsiprašyti, sužeidus, įskaudinus, neteisingai padarius, išmokti atsiprašyti ir gyventi kitaip. Ta mes ir mokomės. Mūsų darželė gal yra tikrai aš kažkada paskaičiavau, apie 20% žmonių, kurie atsikėlė į Klaipėdą. Tėvai turiu omeny, kurie atsikėlė į Klaipėdą, vieni tėvai, pavyzdžiui, atsikėlė vien dėl mūsų darželio ir važinėjo į kitus miestus dirbti. Tai šitą sako, kiti tėvai neemigravo dėl mūsų darželio. Sako, nes mes tokio darželio nerasim kitur. Tai va, darželis ypatingas tuo, kad eina broliai, seserys, giminės, draugai, iš lūpų į lūpas ateina ir sako, mes norim būtent pas jus. Ir kai tai pajaučia, tada jie yra mūsų nariai ir bet kokiu atveju, net jeigu ir neturim vietų, mes sukursim sąlygas, kad tą vaiką galėtumėm priimti. Būtent šitoj laidoje norim paliesti, kaip jums sekėsi įkurti visą tą dalyką iš tos verslo prizmės, galbūt papasakoti tos dalykus, kas galėtų motyvuoti mūsų jaunimą būtent integruotis Klaipėdoje, kurti, ką jūs galėtumėte jiems pasakyti, palinkėti, ką reiškia, tarkim, švietimo sferoje kurti būtent tokį dalyką. Aš galiu pasakyti, kad Klaipėdos bendruomenė, miesto bendruomenė yra labai šilta ir inovatyvi. Ir nors ir daug visko yra kalbama ir kad taip nėra, bet iš tikrųjų yra, nes jeigu taip nebūtų ir mūsų čia nebūtų. Ir iš tikrųjų, reiškia, klaipėdiečio siela yra jūrinė ir kiekvienas, kuris į Klaipėdą atvažiuoja, jis keičiasi labai, ne, tas pokyčio proveržis įvyksta Klaipėdoje pas daugelį, nes čia yra jūrinė dvasia. O jūrinė dvasia, jinai tave, reiškia, išmeta, reiškia, tu visą laiką esi priekyje, tu visą laiką esi ten kaip laivas, kuris visą laiką plaukia, vis nauji vėjai, vis. O čia yra vieta, Klaipėda yra puikiai vieta, tokiom visokiom naujom iniciatyvom ir jaunimas, kuris kažką tai nori kurti, jis pirmiausia turi filosofiškai įvertinti tą, ką jis daro, filosofiškai prieiti. Ar jis bus tas, kuris reiškia, visa jo raiška bus destruktyvi, kas, kad tu uždirbsi daug pinigų, ar ne, o sunaikinsi girulių mišką. Kas iš to? Kas iš to? Už tos pinigus ką tu nusipirksi, ten mašiną gerą, surūdys mašina, nieko neliks, ar ne? Aš galvoju, kad Klaipėda atgims tik per jaunimą, tik per kūrybingą jaunimą. Kito kelio Klaipėdai nėra. Tai dar truputėlį užbaigiant tą mintį, nes aš pati susiduriu jau daug metų nuo antro vilties bėgimo su jaunimu, nuo 12 metų iki studentavimo, gal toks daugiausiai mūsų savanorių kontingentas yra vilties bėgimo. Ir galiu pasakyti, kad jaunimas, tas, kuris ateina, savanoriauja, siekia, yra procese. Tas, kuris yra procese, ar jis daro klaidas, aš nekalbu apie tai, ar jis daro, ar jis jau kažką moka, ar nemoka. Bet tas, kuris ateina ir sako, aš noriu, ir daro, ir savanoriauja, ir ieško, ir klausinėja, nebūtinai gauna atsakymus, bet nuolat klausinėja, o kaip, o kas ir kaip, jie, žinokit, turi labai didelę ateitį. Todėl pirmiausia jaunimui norėčiau siūlyti, ar tai bus verslas, ar tai bus kažkokia kita veikla,
Tai pirmiausia, taip jaunimui sakau, atsistoti ir eiti daryti, eiti savanoriauti, eiti ieškoti, kur tu gali savo rankomis ir savo širdį atiduoti. Ir tada visi verslai, žinokit, man netgi pačiai, kalbant apie tokius specifinius gal darželio dalykus, vilties bėgimas paklojo visiškus pamatus, nes tiek visko reikėjo daryti nuo ten numeriukų klijavimo, segimo, sugalvojimo, kai nėra sąvaržėlių, kaip tu turi prisekti tą numerių, iki to, kad turi sugalvoti, kaip pakviesti 5000 žmonių į Baltijos kelią, tą mes ir padarėm. Tai vis dėlto įdomu ir papasakokite mums, kaip sekėsi kurti, kokie buvo ten ką reiškia įkurti tokį dalyką ir kas yra pagal jumis, kas yra verslas ir ką jūs darote. Aš pavadinčiau švietimas, tai turėtų būti socialinis verslas. Negalima eiti galvojant, kad tu čia kažkokius pinigus uždirbsi. Mes labai džiaugiamės, kad mes galim dalį pinigų uždirbti ir paaukoti tom šeimom, kurios negali mokėti mokesčio už darželį, ir mes tuo pasižymim. Pas mus kiekvienai šeimai yra adaptuotas mokestis už darželį tiek, kiek jinai gali mokėti. Taip pat darželis yra toks, kad mes integruojam vaikus ir su spec poreikiais. Ir dažnai tėvai net nežino, koks tai yra vaikas, kuris yra tas vaikas su spec poreikiais, nes jie taip lengvai integruojasi, kad tampa tiesiog bendruomenės dalim, kažkoks gal vaikas su kažkokiais ypatingumais. Verslas pasiseks tada pirmiausia, kai jūs surasit bendraminčių, nes niekada niekam nesiūlau tai daryti vienam, nes tai yra per sudėtinga, emociškai sunku ir tada gaunasi, labai esu mačius taip daug žmonių, tada tu gaunasi, kad kovoji, kažkaip eini ir gali ir net paklysti. Tai pirmiausia, rasti bendraminčių, tai užtat yra labai gera, kai yra brolis Benediktas. Toliau surasti su tuos bendraminčius, su kuriais tu kartu dirbsi tą realų darbą kiekvieną dieną, ir kad idėjiškai tai būtų tas pats, kad mes vienas kitą papildytumėm, kad tu turėtum vienus, tarkim, gebėjimus, o jisai, tas žmogus, turėtų kitus. Tai taip ir prasidėjo. Tiesa, pirmieji žmonės, su kuriais mes buvom susitikę ir kurie turėjo pradėti gyveninti darželio idėją, galiu iš karto pasakyti, kad jie atkrito. Iš 7 žmonių neliko nei vieno ir tada reikėjo iš naujo galvoti, kas bus vėl tavo komandai. Kūrybos procesas yra vienas sudėtingiausių procesų, manau, bet kuriam, nes tai yra pati, kaip sakant, juodžiausias darbas, kai tu turi padaryti ir paleisti. Tai žmonės tikriausiai ir turi ateiti tokie jau, kaip sakot, jūs iš pradžių mylėti ir paskui galvoti, ten jau visi tie dalykai, tai toksai galbūt idėjinis dalykas, kur norim atnešti kažką gero po savęs, kam tai yra reikalinga ir kodėl tai turim daryti apskritai. Aš galvoju, kad tai švietimas yra pati nuostabiausia verslo forma, kuri tai gali būti, nes tu žiūri tą vaiką, jam dabar yra 2 metai, tu su juo išbūni ten iki darželį, tarkim, iki 6, iki 7 metų. Ir aš jau tame vaike matau subrendusi žmogų, subrendusi laimingą žmogų. Tai yra pati geriausia investicija, kokia gali būti. Tai daryti taip, kad jis užaugęs, jo akis lygiai taip pat žibėtų, kai jam bus 20, kai jam bus 30, kad būtų labai daug vilties akyse. Ir tik tai tada, tai yra pati geriausia investicija, nes jisai visą tą atiduos aplinkai. Tai nieko negali būti geriau. Ačiū Jums labai už pokalbį, ačiū, kad leidote atvykti, pamatyti, kaip Jūs čia esate, kuom gyvenat ir kokią žinutę nešate būtent mums, būtent Klaipėdos žmonėms ir bendruomeniai. Ačiū labai, kad priėmėt ir tikėkimės iki malonaus. Ačiū labai. Labadiena, Aiste. Esu Gabrielė. Atėjau susipažinti su Jumis, su Jūsų mokykla, kas Jūs tokia esat. Tik sakykit, o čia tas konteineris? Jau ruošiamės naujiems mokslo metams, procesai vyksta ir ugdymo, ir remontų metu. Ir santechnikai dirba, tvarko kanalizaciją. Gerai, nuėjome tada susipažinti. Taip, prašom.
Šiandien norėčiau jumis pakalbinti apie tai, kaip pradėjote visą šitą dalyką ir ką jums tai neša, daro, duoda, kaip jūs veikiate ir kuo jūs esate kitokie. Istorija mano tokia ir mūsų mokyklos tokia, kad aš tai buvau Vilnietė ir galvojau, kad kai turėsiu vaikų, jie eis į Valdorfo mokyklą. Nutiko taip, kad prieš 14 metų atsikrausčiau į Klaipėdą ir čia nebuvo nieko, nei Valdorfo darželio, nei Valdorfo mokyklos, nei kokių nors ekologiškų turgelių tuo metu dar nebuvo. Toks truputėlį buvo 10 metų atgal negu tie visi procesai, kurie vyko Vilniuje. Ir pradėjau tuomet rašyti į visokias supermamas žmonės, gal yra norinčių steigti Valdorfo darželį, atsiliepkit. Paskambindavo kas nors kartą metuose. Sakydavo, ar jau turit, ar jau įsisteigėt. Ir paskui man gimė 3 vaikai ir paskui vieną dieną paskambino man Oksana, kuri šiaip buvo klaipėdietė, paskui ten mokėsi Vilniuje, gyveno Vilniuje, dirbo Valdorfo mokykloje Vilniuje ir nusprendė vėl kraustytis į Klaipėdą. Ir sako, noriu kraustytis, ar turėsiu kur sūnų atvesti. Nesakau, neturėsi, nebent steigiam. Tai va, jinai atsikraustė į Klaipėdą ir prasidėjo visas steigimo procesas. Tai yra, rinkdavomės tikrai nemažai žmonių, 7, 8, 10, sėdėdavom ratuose, kalbėdavom apie tai, kaip čia tą darželį steigti. Pradėjom nuo darželio. Ir paskui va, taip rutuliojosi ir 14 metais vis dėlto mes pasiryžom steigti VŠI ir pradėjom tą veiklą savo su savais vaikais, paskui jungėsi ir kiti vaikai, po trupučiuką, vis su pagalba. Ir 17 metais vėl pradėjo žmonės va taip kažkaip kelti tą idėją, kad daro mokyklą. Jau vieni darželio priešmokyklinukai baigė priešmokyklinę, reikia kažkur eiti, darykim mokyklą. Visą vasarą vėlgi sėdėjom rateliuose ir diskutavom apie tai, kaip įsteigti tą mokyklą. Pagrindas jau buvo, patalpų buvo šalia darželio. Ir VŠI jau buvo, tai iš tiesų buvo žymiai lengviau pradėti. Ir tuomet rugsėjo 1 pradėjom su 2 vaikais. Tai yra pirmokų ir antrokė. Mano pačios antrokė. Dabar jau vaikų pas mus virš 50. Man gal dar norėtųsi išgirsti, kodėl būtent Valdorfas, kuom tai yra galbūt kitaip, kad tie, kurie mumis žiūri, kad jie suprastų, kas tai yra, su kuo valgoma, kaip apčiuopiama ir tiesiog tas toksai, kuom būtent skiriasi nuo paprastos valstybinės mokyklos darželio. Valdorfo pedagogika visų pirma tai yra holistinė pedagogika, kuri žmogų žiūri kaip į visumą, tai yra ne tik materialinį, reiškia fizinį kūną, arba ne į baltą lapą, į kurį reikia kažko prirašyti, bet kaip į žmogų, kuris turi sielą, kuris turi dvasią, kuris atsineša savo aš ir kuris atsineša savo paskirtį, savo misiją, va taip visuminiai. Ir šita pedagogika tą požiūrį integruoja per visas veiklas. Tai yra netgi kiekviena pamoka, jinai susideda iš 3 dalių, kurių viena dalis yra kūnui, tai yra ritminė dalis, viena dalis yra mokomoji, sakykime, tam mąstymui ir yra jausminė dalis, tai yra koks nors gali būti pasakojimas, tai yra tai, kas paliečia jausmus, tai kas paliečia sielos esatį. Toliau yra tų tam tikrų metodinių skirtumų nuo tradicinės mokyklos. Tai yra, pavyzdžiui, pamokos vyksta periodais. 3-4 savaitės, tarkime, vyksta lietuvių kalbos periodas, o tuo metu nevyksta matematikos pamokos. Ir visas tas 3-4 savaitės, po pirmąją ilgąją, taip vadinamą pagrindinę pamoką, kuri realiai susideda iš 2 pamokų po 45 minutės, vaikai mokosi, tarkim, tik lietuvių kalbos. Tai jie gali su to dalyku pilnai susisieti, ką jie tuo metu mokosi, gali į tai įsigilinti, jų nėra dėmesys blaškomas. Po 3-4 savaičių to periodo visą tai, ką išmoko, jie paliekama yra ramybėje, susigulėjimui, smegenyse, susidėjimui į lentynėlės
suvirškinimui ir įmamasi kito dalyko, ten tarkime matematikos ar ten pasaulio pažinimo, priklausomai nuo to kelinta tai yra klasė, ten jau penktokai mokosi ir istoriją, ir geografiją. Kai jūs įkūrėte Valdorfą, tai jūs susikūrėte tą savo vietą būtent čia, savo vaikams, savo šeimai, savo aplinką. Tai galbūt ką jūs norėtumėt palinkėti Klaipėdai, ką palinkėtumėt tam jaunam žmogui būnančiam Klaipėdai, kad jisai norėtų būti Klaipėdai, likti čia? Mano tokiu asmeniniu pajautimu Klaipėda yra laisvės miestas. Ir jūros buvimas, matyti, ir vėjai čia neša tas laisvės vibracijas ir laisvės kodus. Ir aš labai linkiu jauniems žmonėms iš tiesų leisti tai laisvai reikštis per kūrybą. Ir išdrįsti kurti. Išdrįsti kurti tai, ką kiekvienas jaučia, aš noriu sukurti tą, ar aš noriu sukurti kažką kitas. Išdrįsti pradėti. Mes kartais irgi pagalvojam, juk pradėjom tai nuo nulio, mes neturėjom jokių investicijų, vien tik tai savo ten vyrų palaikymą ir viskas. Pradžiojgi sutempėm ten viską iš namų, baldus ir taip toliau. Ir visai, tam, kad pradėti gražius dalykus, visai nebūtina turėti kažkokių tai ten santaupų, investicijų prisikaupus. Tiesiog reikia pradėti žengti žingsnius. Valdorfo pedagogikos įstaigos, jos yra valdomos kolegialiu būdu. Tai vėlgi yra procesas, kurio mes mokomės, bet iš esmės tai yra tai, kad mūsų mokytojų kolegija, pedagogų kolegija kiekvieną savaitę susirenka į tokius susirinkimus, mes taip ir vadiname kolegijas. Ir visus sprendimus mes priimam kartu. Tai yra, kad kiekvienas žmogus kalba, kiekvienas žmogus pasako savo nuomonę, savo pojūtį apie tą ten konkretų klausimą. Ir sprendimas priimamas ne balsavimo principų, ne daugumos principų, bet jisai taip turi susirutulioti, nuskambėti, išsivystyti, kad tai būtų priimtina visiems. Tai nėra paprastas dalykas kolegialus valdymas, ypatingai todėl, kad ateina žmonės, kurie yra įpratę prie hierarchinių struktūrų, kad yra ten vadovas, taip toliau. Ir iš tiesų, pradžioj, taip ir vyko, negali apsimesti, kad buvom mes ten du žmonės, kurie priiminėjom pagrindinius sprendimus, bet metai iš metų mes mokėmės, kad vis daugiau ir daugiau darbuotojai, tai yra auklėtojos, mokytojos, vis daugiau ir daugiau įsitrauktų ir pradėtų jausti tą vidinę galią, kad jos yra darželio dalis ar mokyklos dalis, kuri irgi priima sprendimus. Ir dabar pasaulyje vyksta tokie procesai, kada net tie visi senieji kapitalistai jau pradeda rašyti knygas apie tai, kad kapitalizmas keičiasi į kitokį, į tą dalinimosi ekonomiką, kad ekonomika iš tų stipriųjų ekonomikos keičiasi į dalinimosi, į bendruomenės ekonomiką. Ir greičiausiai, kad visų mūsų ateitis vis tiek yra per bendruomeniškumą ir per darimą, per kūrimą bendrai. Tai ar edukacija būtų verslas, ar tai galima žiūrėti kaip į verslui perspektyvę sritį? Tai kai iš jūsų laidos Tapk verslo lyderiu man paskambino ir pakvietė, tai labai mane suėmė juokas, nes aš tai net perklausiau, apie kokį verslą jūs turite omeny, sako apie mokyklą, tai sakau, mes šitą vadinam veikla, reiškiniu, bet jokių procesų, bet projektų gal netgi, bet tikrai to nelaikome verslu ir niekada nelaikėme to verslu, nes tai tą darome pirmiausia, tai dėl vaikų bendraja prasme ir dėl šeimų ir dėl Klaipėdos. Taip jau gaunasi, kad matyt, kai gyvenimas atveda į kažkokį tai tašką, mus atkrausto, matyt, reikia toj vietoj kažką nuveikti. Aš pati į tai žiūriu kaip socialinį verslą, ar ne? Mūsų įstaiga, mes keliam tokį tikslą, kad jinai būtų sveika. Ir kad tikslas vis tiek yra, kad dirbtume į pliusą ir tą pliusą galėtume toliau investuoti plėtrai
Tačiau juk yra puikių pavyzdžių, kai žmonės daro verslus iš ugdymo, tiek iš darželių, tiek iš mokyklos verslus, ta prasme pelningus verslus, kurie verslo savininkui atneša pelnus. Man atrodo teisinga norėti padaryti kažką gero, kažką sukurti tokio vertingo, o pelnas, ta prasme, visa kita, visi bonusai, taip vadinami, tai jie ateina savaime, jeigu, kaip pridėtinė vertė, jie ateina kaip gyvenimo džiaugsmas, kaip pasitenkinimas, kaip daug laimingų įsitraukusių žmonių. Bet tokio dalyko, tokio tikslo kelti, kad dabar mes ir dėl to ir steigiam VŠI, o ne UAB, tai iš karto jau ta forma, kuri sako, kad mes nesiekiame pelno, mes nesiekiame ten būti verslo savininkai, kurie iš to siekiame išsitraukti, reiškia, pinigų iš verslo. Tačiau jeigu kažkas turi kažkokių unikalių idėjų ir dar nori taip viską sukurti, kad dar iš to ir galima būtų gerai uždirbti, tai valio. Aš manau, kad jeigu per mane kaip žmogų kažkas eina, kažkokios idėjos, reiškia, jos yra kažkam reikalingos. Tai vat ir tam jaunam žmogui, jeigu jaučia kažkokia idėja verda širdyje, galvoje ir galvoja, taip, aš norėčiau taip padaryti ir čia būtų taip faina, reiškia, tikrai yra žmonių, kuriem tai yra reikalinga. Ir tikrai jų atsiras. Tiesiog reikia imti, išdrįsti ir daryti. Tai ačiū Jums labai už visą pristatymą, už visą pasidalinimą. Buvo labai nuostabu išgirsti ir truputėlį susipažinti ir pajausti, kas būtent tai yra ir pakviesti mūsų Klaipėdos visuomenę pažinti tai ir priimti į tą mūsų bendruomenę. Ačiū, o aš noriu tada palinkėti, kadangi jau tai vadinasi Choose Klaipėda ir toks gražus logotipas su paukščiu nešančiu žmogų į Klaipėdą, iš tiesų atvažiuokit žmonės į Klaipėdą. Čia tikrai yra laisvės miestas, kur yra tikrai daug laisvės kurti, pradėti, įleisti šaknis. Ir visada yra jūra ir vėjas, kas labai gerai prapučia smegenis. Ko neturi kiti miestai. Tačiau, žodžiu, iš naujo gerai. Tačiau jie nevadina savęs darželiu, o kaip vadina mus, kaip vadinasi. Ir dabar sakys, iš naujo.